Trumpai priminsiu, kur prasidėjo ši kelionė. Keliauju vien traukiniais iš Lietuvos į Moldovos sostinę Kišiniovą. Pirmoje dalyje išvykau iš Mockavos ir traukiniu pasiekiau Varšuvą. Kelias valandas praleidęs Lenkijos sostinėje, vakare įlipau į naktinį traukinį ir iš Varšuvos nuvažiavau į Budapeštą. O dabar tęsime kelionę. Šioje dalyje važiuosiu naktiniu traukiniu į Rumunijos sostinę Bukareštą. Pusvalandis liko iki traukinio ir visą dieną praleidau Budapešte, galima sakyti, ant kojų. Kaip ir galvojau iš pat pradžių, kad mažai kur eisiu aš vaikščioti, daugiau ilsėsiuosi, bet kažkaip nesisėdėjo vietoje, tai vis dėlto nusprendžiau daug kur pavaikščioti. Pirmiausia, nufilmavau stotis geležinkelio. Tiesiog filmavau dėl to, kad reikia medžiagos traukinių kanalui, tai nufilmavau 2 stotis. Niugati Budapešto ir Keleti, kurioje dabar ir esu. Dar yra kita miesto stotis, trečia, tai yra Deli stotis, iš kurios esu važiavęs į Liublianą, važiuoja į Zagrebą iš tos stoties, bet toje stotyje nebuvau, nes esu anksčiau aš ją nufilmavęs, tai padarysiu taip, kad būtų apžvalga visų 3 stočių. Įdomios tokios stotys, kuo jos ypatingos, seniai pastatytos, išskyrus Deli stotį. Pavyzdžiui, Niugati stotis tai buvo pastatyta Eifelio kompanijos, tos pačios, kuri ir statė Paryžiuje Eifelio bokštą. Dar kai statė tą stotį, tai pats Eifelis gyvas buvo. Ir tas stotis tikras šedevras. Iš tikrųjų, ten dabar daug kas yra pertvarkoma, vyksta remontai, atnaujinamos tos salės. Kažkadaise, kada jau jas pastatė, tai buvo labai ištaigingų salių, kur priimdavo netgi imperatorius, kada atvykdavo į tas sales, ir per visokiausius istorijos smūgius viskas yra sunykę. Tų salių, kokios kažkada buvo, jų nebėra, bet vis tiek pats stoties visas fasadas, viskas yra labai gražiai atrodantis. Taip pat Niugati stotyje toks įdomus incidentas buvo. Stotis patyrė neįtikėtiną incidentą. 1962 metais 10 vagonų stumiamas traukinys dėl stabdžių gedimo nesustojo, pramušė galinę stoties sieną, išlėkė į lauką ir sustojo tiesiog judrioje Niugati gatvėje. Man šiek tiek sunku kalbėti, nes kalba garsiakalbis, jisai šiek tiek trikdo mano mintis, bet aš pasistengsiu glaustai viską papasakoti. Dar viena stotis, kuri dar įspūdingesnė yra, tai yra Keleti stotis. Keleti stotis iš vis, jinai labai gražiai, jau vien išvaizda labai pasižiūra į patį fasadą, tai iš karto atima žadą, o viduje yra tokių salių, kur irgi tiesiog atrodo, kad papuolės į kažkokius rūmus, o ne geležinkelio stotyje. Tai va tokia apžvalga. Ir dar aš nuėjau į vieną labai įdomią vietą, tai buvau geležinkelio muziejuje. Mane labai nustebino, pirmą kartą tokiame muziejuje buvau, aš matęs ne vieną geležinkelio muziejų, bet šis muziejus labai nustebino. Atvykau į Budapešto geležinkelio muziejų. Turėtų būti įdomių eksponatų. Štai koks didelis garvežys, labai didelis, tokio dydžio. Wow. Netoli šio muziejaus yra ir visokiausių vagonų, lokomotyvų, vadinamos kapinės. Norėjau aš ten nuvykti, ėjau pro jas, bet kadangi šiandien darbo diena, tai yra darbuotojų, kažkas tai vaikštinėja, nors papulti galima, bet aišku pastebės, nes darbo diena, reiktų savaitgalį. Ten irgi įdomu, bet draudžiama lankytis, nes nėra saugu, kadangi visi tie lokomotyvai, kurie suvežti, yra po tokiais stogais, o tie stogai jau lūžta, krenta viskas. Mini modeliai traukinių. Įdomus modeliai, jais galima važinėti. Mačiau nuotrauką, tai vaikai susodinami kažkokiom tai dienom, turbūt vyksta toks renginys ir važinėja šiais modeliais, o bėgia išvedžioti. Taip ratu yra ir dar toliau ten kažkur išvedžiota. Va čia tai parkas lokomotyvų, garvežių ir turbūt ne tik garvežių. Visa eilė. Bus įdomu apžiūrėti. Kiek suprantu, nuo seniausių link naujesnių vis. Niekas nedraudžia įlipti į vidų, mačiau vaikai laipioja, galiu ir aš įlipti.
Tai taip atrodė senovinis garvežys. Visi yra mechanizmai, kuriais jį valdė ir per šį langelį taip žiūrėdavo mašinistas. Retai kur taip sutiksi, kad būtų galima laipioti po pačius garvežius. Dažniausiai tai būna durys užrakintos. Nelabai kur esu sutikęs, vienoj tik tais vietoj Liublianoj, kada buvau, bet tie garvežiai visi buvo surūdyję, tai taip ar taip ten leidžia. Kas nori, tas lipa ten ir taip nėra labai saugu laipioti. O kitur tai dar nesu to sutikęs. 1883 metų gamybos šis garvežys, kuriame buvau įlipęs. Labai senas, labai. O šis jau naujesnis, bet ne ant daug. 1886 metų. Vau. Kaip pagalvoji, kiek metų praėjo. Labai gerai išsaugoti, tvarkingi, nesurūdyję, švarūs. Šis garvežys 1913 metų. Prieš pat Pirmą pasaulinį karą pagamintas. Tai per Pirmą pasaulinį karą štai tokie garvežiai važinėjo. Daug eksponatų šiame muziejuje yra. Laiko turiu, taip kad niekur neskubu. Na, o šis garvežys 1885 metų. Maksimalus greitis jo buvo 55 km per valandą. Kaip tuo metu, tai visai toks gana didelis greitis. Daug vaikų yra, patinka vaikam traukiniai. Šis jau labai galingas garvežys, didelis, netgi laipteliai padėti prie jo, nes ne kiekvienas užliptų į vidų, ypač vaikai. O kiek daug visokiausių yra įrenginių. Įdomus tokie modeliai su smailiais snukiais. Gaila, nėra jokios informacijos prie šių traukinių. Įdomu, kurių metų jie tokie įdomus traukiniai, bet jau dydis. O aš 1,82 m, tai šitas ratas su manimi lygus. Kiek suprantu, naudotas nuo 1914 iki 1983 metų. Tai 14 metais jau tokius gamino. Ar tai gali būti? Iš čia semdavo anglius ir iš karto į šią krosnį mesdavo. Šis toks vienas iš įdomesnių. Kodėl su stiklais? Ši kamera. Įdomu. Aha, jau į jį įlipti negalima. Jisai turbūt sniego valymo lokomotyvas toks. Tik įdomu, ar jisai turėjo variklį, ar jį tempdavo kitas lokomotyvas, nes nesuprantu, kas čia turbūt surinkdavo gal
kažką. Aš nežinau. O štai čia kas panašu į žemrausę. Gal jis kokius tunelius darydavo. Riedmenys parodyta, kiek metalo turi būti juose. Kažkada čia buvo traukinių, garvežių toks depas. Viskas paseno ir šioje vietoje padarė muziejų. Prieisiu naujesnius modelius. Tūkstantis 934 metų šis. Kokių tik nėra, netgi mašina ant ratų yra. Dar vienas sniego valymo modulis. Bet va, kam šita reikalinga tokia kamera su stiklais? 1942 metų gamybos. O čia, pažiūrėkit, koks didelis šis. Aš įtariu, kad jie ne sniegui skirti buvo. Čia jau daug rimtesniam dalykui. Turbūt kokiem tuneliam pravalyti, jeigu užgriūna žemės, nes labai galingi valymo tie skydai tokie. Pradarytos durys, turbūt galima užeiti. Toks prekinis vagonas. Šis vagonas ne prekinis. Čia buvo darbuotojų vagonas. Aš sumaišiau. Bet medinis labai senas, tikrai klaidinantis. Medinis korpusas, jau viskas baigia supūti, sutrūnyti, lieka tik metalas. Senovinis vagonas keleivinis su kupė. Nėra kaip įlipti, nes nupuvę laipteliai. Iš esmės galima būtų per šitą, bet viskas užversta, ten nieko aš nematysiu. Kupė skyriai matosi, buvę puikus muziejus. Visur galima landžioti, pavaikščioti. Šis užsukta, o čia pradaryta, tai gerai. Buvęs toks kaip gyvenamas vagonas, lovos yra, stalai. Virtuvė šiame skyriuje. Ir mašinisto kabina. Įlipsiu dar į kitą vagoną. Nematyti tokie egzemplioriai, tai nelabai kur ir sutiksi, reikia išnaudoti progą ir palandžiot po visur.
Šis jau grynai keleivinis, netgi ir sėdynės išlikusios. Ar patogu buvo važiuoti? Labai patogu. Kaip keistai sugalvotas bagažas, kur pasidėti. Ne šonuose, o va taip per vidurį. Labai keistai. Jeigu taip truktelna traukinys staigiai, tai gali ir nusiridenti tas bagažas ant žmonių galvų. Šis jau užrakintas turbūt dėl saugumo, nes labai jau prastos būklės jisai. Važinėja mini traukinukais. Turbūt atskirą bilietą gal reikia nusipirkti, kad pavežiotų. Štai kokie modeliai jau tokie elitiniai. Viduje su lovomis, tik tais nėra galimybės įeiti į vidų. Didelė labai teritorija viską apeiti. Aš jau vaikštau daugiau kaip valandą laiko. Ir dar visko neapėjau. Tikras jau toks tikras geležinkelių muziejus. Yra ką veikti. Dar vienas depas, bet jau jis neprieinamas lankytojams. Ir vienintelis tik garvežys yra. Štai ir viskas, apžiūrėjau visus vagonus ir garvežius. Yra dar muziejus skirtas grynai daiktam, uniformam, kepurėm, ten visokie įrankiai ir taip toliau. Tai į tą net neisiu, nežiūrėsiu. Tai, ką norėjau pamatyti, pamačiau, o dabar grįžtu į Keletį geležinkelio stotį. Patiko, niekur tokio nesu matęs ir tikrai 10 balų iš 10. Kam patinka traukiniai, būsit Budapešte, tai rekomenduoju. Bilietas tik 5 eurai kainuoja, bet labai įdomu, yra į ką pažiūrėti ir užtruksite ilgai, reikia jau planuoti kokias 2 valandas, tai minimum. Ir dabar laukia aš jau traukinio, turėsiu jau pagaliau miegamąją lovą, 4-vietė tokia kupė, kaip čia vadina, tai ne kupė, o kušetės, bet aš vadinu kupė, vis dėlto 4 vietų buvo ir 6-vietė, ėmiau 4-vietę, 4-vietė tik keliais eurais brangiau, bet žymiai padaugiau negu, pavyzdžiui, 6-vietė. Kiek kainavo bilietas? Bilietas kainavo, pats bilietas 39 eurai plus rezervacija. Kadangi rezervacija miegamoji lova, tai irgi brangiai kainuoja, tai bendroji suma išėjo 60 eurų už šį maršrutą. Ir kelionė ilga, 16 valandų, išvažiuoju po 7:10 ir rytoj jau 10:30 būsiu Bukarešte. Ir kas bus toliau? Toliau bus tai, kad aš turėsiu praleisti irgi ir Bukarešte visą dieną, kažkur pavaiščioti, kažką įdomaus pamatyti. Ir jau vakare manęs lauks traukinys, turiu bilietą iš Bukarešto į Kišiniovą. Taigi, keliaujam, parodysiu, kaip ši kelionė ir sekam toliau, žiūrom, kaip man seksis. Einu jau pasižiūrėti, iš kurio kelio aš važiuos traukinys. Aš kažkaip įtariu, kad bus iš pirmo kelio, nebus čia kažkur per vidurį. Ir dar prisipilsiu vandenio, nes neturiu nusipirkęs, o peronuose yra įrengta geriamas vanduo. Tai kai tik yra galimybė tokia, tai ir prisipilu. Pasižiūrėsiu dabar į maršrutus ir jau turi būti nurodytas kelias, iš kurio kelio išvažiuoju. Pirmas kelias 473 traukinio numeris.
Traukinys jau laukia, jau vyksta įlaipinimas. Keli vagonai yra, kurie važiuos tik tais Vengrijos teritorijoje, paskui jau juos atkabins. Iš tikrųjų nežinau, kur aš gavau vietą, apačioje ar viršuje miegoti. Kažkaip nebuvo įmanoma pasirinkti, kad nebuvo jokio grafiko ir kad galėtum pasirinkti, tarkim, vietą. Kitur būna sistemose tokie dalykai, o čia tai tokio dalyko nebuvo, todėl kaip jau bus, taip jau bus. Labai nepergyvenu, vis tiek miego noriu, esu pavargęs, tai man nebesvarbu, įsimiegosiu bet kur. Mano vagonas 423, bet kol kas nematau, kad ant vagonų būtų dar numeracija. O, štai yra 425. Per Aradą važiuos traukinys. Aradas tai miestas Rumunijoje, esu buvęs jame. Štai ir mano vagonas. Šiame vagone aš keliausiu 16 valandų. Važiuosime dviese, kol kas yra su manimi taip pat keliautojas. Ir nežinau, turės duoti patalynę, reiks pasikloti lovą. Minkšta, plati lova, manau, bus labai patogu. Pasiruošiau miegui, lova paklota, parodysiu, kaip viskas atrodo. Lova labai plati ir patogi, bet pažiūrėkit, antras aukštas, kaip aukštai, kopėčiam reiktų lipti gana aukštai, jau čia kaip trečias aukštas. Būna šešiavietės, tokios kupė, tai vidurinė lova būna štai čia, šioje vietoje, o viršuje tai jau yra trečias aukštas. Esu vieną kartą važiavęs, tai nelabai patogu. Tai va, aš važiuoju, su manim važiuoja dar vienas keleivis. Einu miegoti, reikia pailsėti rytdienai ir iš ryto pasimatysime. Papasakosiu, kaip sekėsi naktis, kaip sekėsi miegoti. Manau, kad bus žymiai geresnė ši naktis nei praėjusi. Štai ir rytas išaušo Rumunijoje. Įsimiegojau, va mano lova, kraunu dabar įvairiausius įrenginius. Privažiavom kažkokią stotį. Bradet stotis. Ir neužilgo privažiuos traukinys tokie iš didesnių miestų, tai Brašova. Dabar jau 7:30 ryto. Ir liko važiuoti pusę 9, dar 3 valandos iki Bukarešto. Gerai miegojosi, tik tais
buvo tai, kad labai keista, nesitikėjau, galvau, kad jau pasienio kontrolės nėra, bet buvau gerai įmigęs ir 12 valandą nakties prie Arad miesto, neprivažiavus dar, prikėlė pasienietis. Tai net nesupratau, ko jis nori iš pradžių. Iš po miegų iš karto nesupratau. Tada tik sako, pasą duok. Pažiūrėjau pasą ir viskas. Bet esmė ta, kad tikrina dar vis, nors Rumunija jau Šengeno erdvėje, jeigu neklystu, nuo šių metų. Po to vėl užmigau, viskas gerai. Tik tais labai jau krato, labai krato. Šie seni vagonai turbūt nepritaikyti yra tam, kad greitai važiuotų. Buvo turbūt geras geležinkelis, greitai važiavo, tai taip jau kratė. Bet nieko, aš jau įpratęs prie to kratymo, tai užliuliavo mane, vėl užmigau ir iki 6 ryto puikiai įsimiegojau. Yra laisvų vietų, ne viena tokia kupė laisva, lovos patogios, nėra tokios išgulėtos. Aišku, jau viršuje miegoti tai nelabai patogu būtų laipioti šiomis kopėčiomis. Dabar prie kelionės prisideda dar 16 valandų grynai važiavimo traukiniu ir gaunasi iki Bukarešto iš viso. Tai 5 valandos iki Varšuvos, 12 valandų, 13 beveik valandų iki Budapešto nuo Varšuvos, tai 18 valandų ir dar 16 prisideda, tai 34 valandos nuo Mockavos iki Bukarešto. Kad traukinys pajudėjo ir sekantis miestas bus Brašovas, o po to jau greitai ir Bukareštas. Brašove kažkiek tai ilgiau traukinys bus sustojęs. Parodysiu, kaip čia atrodo, viskas yra netgi. Štai va tokia prausykla, galima čia apsiprausti, miniatiūrinė tokia. Ir kas dar yra 2 tualetai. Tokie. O jau sekantis vagonas yra sėdimasis. Ir kiek mačiau, tai jis pilnai beveik užpildytas. Aišku, kas važiuoja pačioje Rumunijoje, tai niekas neims šių brangių tokių vietų palyginus su sėdimom vietom. Sėdimos vietos 3 yra pigesnės negu miegamosios. Bet aš jau nesismulkinau, ėmiau būtent jau miegamąją, nes reikalingas poilsis, kaip bebūtų. Nors ši mano kelionė yra tokia, kad stengiuosi išlipti iš komforto zonos, aš tiesiog pasiilgęs tų tokių nepatogumų. Šią kelionę susiplanavau irgi dar taip, kad nebūtų nakvynių kažkur viešbutyje, viskas būtų traukiniuose, pakol privažiuosiu iki Kišiniovo. Sąmoningai tai padariau, noriu, kad pajausčiau ne komforto tokį lygį, nes tas monotoniškumas jau man nebepatinka, norisi, kaip pasakyti, norisi pabūti šiek tiek alkanam. Norisi, kad ateitų tas jausmas, kada tu pasiilgsti komforto ir galvoji, wow, kaip faina, netgi kieta ir paprasta lova tau gali suteikti didelį džiaugsmą. Tai būtent to aš ir siekiu. Nežinau, kiek man pavyks, bet šiandien ši lova traukinyje šiame, tai man tikrai sukėlė teigiamus jausmus, maždaug tokia idėja mano keliavimo ir visų keliavimų, ne tik šio, bet aš kas 3 mėnesiai maždaug stengiuosi tokiu būdu pakeliauti ir taip save supurtyti, kad išeiti iš tos rutinos, iš to monotoniškumo ir būtent pajausti tikruosius jausmus, pajausti gyvenimo džiaugsmą
kiekviena smulkmena. Ir man tai pavyksta, kada aš keliauju, man tai pavyksta ir paskui išlieka kurį laiką, pakol vėl užgožia kasdienybė. Miestelis nedidelis pavadinimu Kodlėja. Šiaip gražios vietos Rumunijoje. Tokie kalnai nedideli, apaugę miškais ir man ypač patinka kaimeliai, miesteliai nedideli, labai gražiai atrodo. Aišku, naktį važiuodamas daug ko nemačiau, bet specialiai rinkausi aš tokį jau, kad būtų vėlesnis maršrutas ir kad ilgesnę nakties dalį važiuotų per Vengriją. Jau Vengrijoje ne kartą važiavęs iki Rumunijos, ten kaip ir nieko tokio įdomaus nėra. Ir norėjosi, kad iš ryto jau matyčiau didesnę dalį Rumunijos. Tai galima sakyti nuo vidurio Rumunijos maždaug. Prabudus 6 ryto jau ir viską matau. Su manimi kartu važiuoja keleivis, kuris yra iš Meksikos, jaunas žmogus, studijuojantis Vengrijoje, Budapešte ir dabar keliauja po Europą, nes jau baigėsi studijos ir greitu laiku turės grįžti į savo šalį. Tai va štai papuola tokių keleivių įdomių vagano koridorius kilimu ištiestas. Tai aš basas ir vaikštau. Nereikia pastoviai batų apsiauti, tik į tualetą, kai einu batus apsiaunu. Viskas čia švaru, žemių nematyti. Kažkokį miestelį privažiavom kalnų papėdėje. Gražiai labai atrodo miestelis. Dar toks pastebėjimas, jeigu kas keliaus šiuo traukiniu, tai noriu įspėti, kad nėra šiame traukinyje nei jokio baro, nei vagono restorano ir netgi nėra jokių automatų, kad galėtum nusipirkti vandenio, jau nekalbu apie kavą ar užkandžius, nieko nėra. Nors pats traukinys sudarytas iš daug vagonų. Pas mane vandens likutis apie 100 gramų. Turėjau visą litrą vandenio, tai vakar išgėriau ir šiek tiek taupau dabar jau aš vandenį. Tai kad kelionė 16 valandų ir tikrai ilga. Ir jeigu neturėti ypač vandens pasiėmus, tai gali kilti didelis nepatogumas, teks kentėti tada troškulį, nes vandenį iš krano gerti, kuris yra prausyklose ar tualetuose, tai tikrai nerekomenduojama, nes jis ten ir gali būti užkrėstas. Įdomių pavadinimų miestas Bartalomėjus. Kiek supratau, tai atvažiavo į Brašovą traukinys, nes Brašovas tai toks iš didesnių miestų Rumunijoje. Geležinkelis per miesto vidurį tiesiog nutiestas. Važiuoja, tai labai daug miesto matosi iš abiejų pusių. Kas yra retas atvejis, dažniausiai geležinkelį tiesia taip šalimais miesto, čia per patį miestą labai daug matosi vis. Prie pat gyvenamieji namai, šuniukus vedžioja žmonės, savo augintinius. Ir šis geležinkelis nėra atitvertas visiškai nuo gyvenamųjų namų. Retai kur tai pamatysi Europoje, galbūt Azijoje, tai įprastas dalykas, bet čia tai retas atvejis toks.
Daug keleivių Brašove prilipa, bet visi į sėdamuosius vagonus. Į šį vagoną nei vienas. Nes brangu važiuoti, kiek čia liko iki Budapešto, o mokėti didesnę kainą niekas nenori. Toks įdomus traukinukas. Vieno vagono lygtais, ne, dviejų. Neilgas. Regioninis tarp mažų miestelių turbūt. Ciao. Ačiū. Ciao. Štai ir Bukareštas, po 16 valandų kelionės aš esu čia. Ir tai dar nesibaigė, dabar praleisiu laiką kažkur iki vakaro ir jau vakare iš čia važiuoju į Kišiniovą. Jaučiuosi pailsėjęs, kaip bebūtų vis tiek 16 valandų miegamajame vagone, daug gulėjau. Numigau netgi dar ir ryte prieš pat Bukareštą šiek tiek, taip kad jaučiuosi pailsėjęs, nuveikti kažką įdomaus. Šiandien nelabai, aš čia kažkur tai vaikščiosiu po kažkokius tai objektus, tokius įžymius, turistinius, nes į šį miestą aš dar grįšiu vėliau šioje kelionėje ir jame būsiu 2 dienas, tai va tada ir aplankysiu tai, kas gali būti čia įdomaus ir gražaus. Bet vis tiek pasivaikščiosiu kažkur netoli stoties, pačią stotį greičiausiai filmuosiu, į traukinių kanalą reikia medžiagos ir lauksiu vakaro. Pasimatysime vakare.